norėčiau pristatyti šiandien paskaitą mums skaityti Aistę Margaitę iš filosofijos fakulteto. Labai įdomi ir aktuali šiandien tema apie klausimą, ar verta kalbėti apie moralės objektyvumą ir relativizmą pasaulyje. Ši paskaita rengiama pagal naujo židinio projektą, kurį finansuoja Geros valios fondas Žydiški svarstymai. Ir šio projekto esmė yra pristatyti Lietuvos visuomeniai pagrindinius antrosios 20 amžiaus pusės filosofus žydų kilmės, jų idėjas. Pagrindinė mintis buvo ta, kad iš tikrųjų mes norėjom paimti tiesiog tą laikotarpį, jų filosofų be abejo yra labai daug, mes norėjom paimti pagrindinius filosofus, kurie šiek tiek reflektuotų jau po tragiškų 20 amžiaus įvykių, kurie iš esmės veikia žydų kilmės filosofus vienaip ar kitaip, ar jie imdavosi svarstyti šios temos tiesiogiai ar netiesiogiai, kas iš tikrųjų matosi per šitų dviejų autorių prizmę, apie kuriuos šiandien kalbės Aistė. Tai viso pagal projektą mes rengiam 8 paskaitas. Visų paskaitų tekstų pagrindų taip pat yra parengti tekstai, naujieji židiniai, tai ir šios paskaitos tekstas jau yra pasirodęs antram naujo židinio numeryje, jį gali nusipirkti ir paskui paskaityti atskirai dar Aistės paskaitos tekstą. Tai formatas to, dabar Aistė apie 45 minutės 50 minučių pristatys pagrindinės idėjas. Visus kviečiu užsirašinėti mintis ir kylančius klausimus, nes po to turėsim laiko tiek progos užduoti ekspertai klausimus šią temą, tiek padiskutuoti bendrai. Tai, Aistė, prašau. Ačiū Simonai, teisingai pristatęs su Aistė ir su filosofijos doktorante Vilniaus universitete. Ir norėčiau šiandieną nedidelę paskaitą paskaityti apie du žydų kilmės Amerikos filosofus, tai yra Tomą Neigerį ir Ronaldą Dworkiną. Ir apie temą, kuri vienė šitos abu mąstytojus, tai yra moralės objektyvumą. Patį tekstą naujam židinyje šitos paskaitos tema aš pradėjau ištrauką iš Baro Sruogos Dievų miško. Balsu aš jos neskaitysiu ir dar kartą, kaip Simona, pakviesiu įsigyti žurnalą ir paskaityti patiems. Tačiau būtent su ta literatūrinė ištrauka aš šitą tekstą pradėjau dėl vienos priežasties, kad šiek tiek išjudinčiau skaitytojo vaizduotę ir tokiu būdu padėčiau galbūt lengviau prisiminti tas situacijas, kuriuose būname daugiau ar mažiau tikrai dėl savo vienokių ir kitokių moralinių įsitikinimų bei sprendimų. Tai manau, kad dauguma čia sėdinčių sutiksite, kad holokaustas yra vienas iš tokių įvykių ar dalykų, kurio blogumu suabejoti būtų sudėtinga. Tikriausiai sutiktumėte ir su tuo, kad holokaustas ko gero netaptų ne kiek geresnis net ir tuo atveju, jeigu šią akimirką suprasime, jog iš tiesų gyvena nacionalsocialistinė Vokietija ar kad jį laimėjo antrą pasaulinį karą. Ir net jeigu kiekvienas sutiktas žmogus, ar tai būtų jūsų draugas, ar pažįstamas, ar netgi giminaitis, o gal tiesiog politikas televizijos ekrane, bandytų įrodyti mūsų priešingą. Galbūt net būtų galima įsivaizduoti, kad tokie įtikinėtojai po ilgų įtikinėjimų palauštų jūsų valią. Visi jūsų draugai, visi pažįstami ir atimėjai galvoja, kad šita valstybė turėjo teisę daryti ir atlikti tai, ką atliko. Ir kad masiniam ir sistemingam žydų tautos naikinime iš tiesų nebuvo ir nėra nieko blogo. Ir netgi labai gali būti, kad po ilgų įtikinėjimų, ko gero iškankintas ir pasimetęs jūs imtumėte abejoti savimi. Galbūt net būtumėte priverstas pripažinti, kad įtikinėtojai teisūs, nes jūs galbūt iš tikrųjų teisūs. Jeigu tik jūs vienas galvojate priešingai negu visi kiti. Tačiau kita vertus, jeigu dabartinis jūs pažvelgęs iš šono į tokią įsivaizduojamą situaciją ir matydamas save tokį pastavusi, greičiausiai sakytumėt, kad siaubingai suklydžiai. Nes net jeigu visas pasaulis ir išsikrausti iš proto ir galvoja, kad holokaustai nėra nieko blogo, ko gero sutiksite, kad na, objektyviai žiūrint, tai negali būti niekas kitas kaip blogas.
tokiu pavyzdžiu pradėjau pakankamai galbūt radikaliai ir tas pavyzdys yra radikalus, tačiau manau, kad panašių pavyzdžių būtų galima rasti žymiai daugiau ir galbūt artimesnių mūsų kasdieniams gyvenimams. Jų būtų galima rasti ir negatyvių, kurie yra, na, kuriuose nebejojame kažkokio vieno ar kito veiksmo arba sprendimo blogumu. Lygiai taip pat būtų galima rasti ir pozityvių, kai nepajėgiame paneigti kažkokio tai veiksmo kilnumo. Galų gale būtų galima rasti ir tokių, kai galbūt nežinom atsakymą, koks veiksmas būtų iš tiesų geras arba blogas, tačiau labai stipriai ir nebejotinai jaučiam šito veiksmo svorį. Tai yra galimybė lemtingai suklysti, padaryti kažkokią lemtingą moralinę klaidą arba kaip tik pasirinkti absoliučiai teisingai. Ir visą tai, mano galva, yra pakankamai dažnos moralinės, etinės intuicijos bei situacijos. O pasak šitų dviejų filosofų, apie kuriuos šiandien ir norėčiau kalbėti ir kuriuos norėčiau pristatyti, būtent tokiose situacijose ir būtent tokiose pirminėse praktinio gyvenimo intuicijose mes ir turėtumėm pradėti ieškoti to, ką galbūt vadiname moralės objektyvumu. Ir šitie du mąstytojai, žydų kilmės, kūrė, mąstė, dirbė, iš vienas jų ir gyvas, ir kuriantis, ir mąstantis Amerikoje, yra Tomas Neigelis ir Ronaldas Vorkinas, kaip ir jau minėjau, tiesiog noriu akcentuoti, kad prisimintumėt pavardes. Klausimas, kas leidžia apie šitos du mąstytojus imti kalbėti kartu ir sakyti, kad štai jie mąsto abu kartu taip pat. Arba panašiai, arba kalba apie tą pačią temą, arba tą pačią kryptimę. Tie, kas galbūt yra bent kažkiek susipažinę su filosofija, ypač šiuolaikinės etikos diskursu, sutiks, kad galbūt griežtomis linijomis brėžti šitų dviejų mąstytojų santykį, tai yra jų panašumus ir skirtumus, nėra taip paprasta. Dvorkinas visuomet labiausiai ir geriausiai buvo žinomas kaip teisės filosofas, kuris aršiai kritikavo teisinį pozityvizmą ir kūrė interpretacinę teisės teoriją. Neigelis, pirmiausia, ko gero laikytinas taip etikos, tačiau kartu ir sąmonės filosofu, ir jisai daugiausiai užsiima redukcionistinių sąmonės sampratų kritiką, taip pat jisai mąsto kantiškai paradigmui ir svarsto apie praktinio racionalumo galimybę. Tie, kurie bent kažkiek susidūrė su filosofija, galbūt yra skaitę arba girdėję jo tekstą What it's like to be a bat, tai yra koks jausmas arba ką reiškia būti šikšnosparniu. Kita vertus, nepaisant tokių skirtumų, šitie mąstytojai ilgus metus buvo kolegos tame pačiame New York universitete. Ir kadangi jie nebuvo užsidarę siaurame savo specializacijos, pagrindinės specializacijos ir filosofinio interesų rate, jie nekartą viešai ir greičiausiai privačiai diskutavo įvairiausiamis temomis. Temomis, kurios lietė tiek teisės, tiek politikos, tiek moralės filosofijos. Tarkim, 98 metais jie abu, draugė su kitais mąstytojais, susitiko konferencijoje, kuri buvo skirta į Zaja Berlino filosofinės minties atminimui ir ten diskutavo apie vertybių pluralizmo temą. 2007 metais Vorkinas gavo tarptautinį Holdovo prizą, kuris reikimas už aukštus pasiekimus humanitarinių ir socialinių mokslų srityje. Ir šito apdovanojimo konferencijos metu abu mąstytojai, Vorkinas ir Neigelis, jau diskutavo apie konkrečiai moralės objektyvumą temą ir šitą klausimą. Ir nors savo veikalose Vorkinas daugiausia nagrinėja teisės filosofiją, jo pozicija įvairiais moralės filosofijos klausimais būtų galima išskaityti jau iš tų ankstesnių tekstų, tačiau tokia, sakykime, aiškesnė ir labiau vientisą teoriją priminančią formą, jo mintis apie etiką ir moralės filosofiją gauna 96 metų straipsnį, o vėliau pagal tą straipsnį parengtoje knygoje ir išleistoje 2019 metais, tai yra Teisingumas ežiams. Ir būtent šitie tekstai, kuriuose jau atsiskleidžia kaip vieninga moralės filosofija Dvorkino mintys apie etiką ir moralės filosofiją, būtent po šitų tekstų tampa aišku, kad šitos du mąstytojus moralės filosofija ne tik domina analogiški klausimai, tačiau ir vienia tam tikros pamatinės prielaidos. Tai yra visų pirma, tai įsitikinimas išskirtinai praktinio racionalumo galimybių. Tai reiškia vien tai, kad jie kelia tos pačius klausimus ar kad remiasi analogiškom prielaidom, dar neleidžia patinti jų pozicijų ir sakyti, kad jų išvados tavo spartos. Tačiau vadovaujantis, sakykime, gera valia suprasti, tie jų skirtumai, kurie yra, jie labiau yra galbūt laipsnio, tačiau ne pagrindinio idėjinio turinio skirtumai. Ir mano galva tiksliausia būtų sakyti, kad Neigelis ir Dvorkinas mąsto tą pačią kryptimį.
ką arba daug galbūt parodyti tiek straipsnį ir ką ir bandysiu parodyti ir šiandienos paskaitoje. Tai kokia yra ta kryptis, kur link masto ir apie ką masto šitie du mąstytojai, kaip juos pasinuoti šiandieninėme diskurse. Tai visų pirma, jie stoja prieš šiuolaikinės moralės filosofijos diskurse ryškėjančias tendencijas kritikuoti moralinio mąstymo ir moralės subjektyvumo galimybę. Dažniausiai šitą kritiką pasitaiko iš evoliucionizmo, psichologinio determinizmo arba istorinio relativizmo pozicijų. Taip pat jinai yra būdinga didelį dalį metaetinių mąstytojų, tarkim, emotivizmo atstovams, kurie teigia, jog mūsų moraliniai tikiniai yra tik tai mūsų emocijas išreiškiančios ištaros ir perteikiančios ištaros. Taip pat šitie buvo mąstytojai kritikuoja moralės filosofų polinkį ir vis didesnį prioritetą teikti ne grinai etiniams, vertybiniams, kiekvienam žmogui rūpintiems klausimams, tačiau greičiau ją grindžiantiems ir skirtinai teoriniams metodinio pobūdžio svarstymams. Ir tokie svarstymai atitrūksta nuo mums pažįstamos praktinės tikrovės, tampa sunkiai suprantami ir mažai aktualūs. Ir būtent šitą tendenciją abu mąstytojai stengiasi atrodyti kaip negatyvę ir galbūt vengtina šiuolaikinei moralės filosofijai. Tam tikrą prasme gal net galima sakyti, kad jie stengiasi ir siekia filosofinį mąstymą apie moralę gražinti arčiau mūsų kasdienės etinės praktikos ir tiesiogiai mums, kaip veikėjams kylančių moralinių dilemų, klausimų ir savo. Iš karto galima pasakyti, kad šita pozicija, kurią prisima Neigelis ir Dvorkinas, nėra populiari. Galbūt net atvirkščiai, tie, kurie stoja ginti moralės objektyvumą, etikos diskursą dažniausiai rizikuoja būti palaikyti nepataisomais dramatiškais, galbūt ekscentriškais, galbūt net pavojingais mąstytojais, kurie neatsižvelgia iš šiuolaikinio globalaus pasaulio įvairiopumo. Viešoje erdvėje pradėję kalbėti apie moralės objektyvumą, dažniausiai rizikuoja būti pavadinti tiesiog moralistais. Kodėl taip yra? Na, nepaslaptis, kad junginys objektyvi moralė arba moralės objektyvumas neretai su savim atsineša neitin pozityves konotacijas apie sutingas metafizines sistemas arba į politinį radikalizmą ar net kažkokius drastiškus socialinius eksperimentus linkusias praktikas. Todėl daug saugiau, aišku, yra užsiimti vieną ar kitą iš daugelio šiandienos relativizmo pozicijų. Tai yra kalbėti, jog mūsų etiniai įsitikinimai esmiškai priklauso vieno kultūros, kurioje gyvename, arba nuo istorinio laikotarpio, arba nuo psichologijos. Tokiu atveju ir iš tokios pozicijos moralės objektyvumas tampa vien į totalumą linkusio filosofinio mąstymo klaida. Ir tokį šitos temos kontroversiškumą puikiai supranta ir kartą akcentuoja patys šitie du mąstytojai, Neigelis ir Dvorkinas. Tačiau nepaisydami to, jie vis tik tai imasi kalbėti apie moralės objektyvumą ir daro tą pakankamai drąsiai, tiesiai, bei išlygų, viešai ir dažnai. Kodėl jie tai daro? Vėlgi, tie, kurie galbūt bent kažkiek susipažino su filosofija, ar bent savo malonumui ir atsivertę vieną kitą filosofinį veikalą, galbūt prisimena ir žino, kad pradėdamas metafiziką, Aristotelis sako, jog iš prigimties visi žmonės trokšto pažinti. Vėliau šitą mintį atkartoja ir Kantas, kai rašo savo grynojo proto kritiką, ir pradarmėje sako, jog žmogaus proto ištinka ypatingas likimas, jie buvo klausimai, kurių jis negali išvengti, nes juos jam pateikė jo paties prigimtis. Tai sekamas tokių ir panašių klasikų pėdomis, Neigelis tą man iškeltą kodėl kalbėti apie moralės objektyvumą, veikiausiai atsakytų su tokiu panašiu filosofiniu nuolankumu. Nes jo manimo objektyvumo siekis, net ir moralės srityje, yra be galo stiprus ir ko gero net tiesiog neišvengiamas mūsų žmogiškas polinkis. Mes jį aptinkame kas kartą, kai mėginame bent kažkiek įdėmiau įsižiūrėti į mūsų pantį pasaulį ir į save pačius. Kaip pasaulį pažįstantis subjektai ir būtybės, mes norime žinoti, koks šitas pasaulis yra iš tikrųjų, iš ko jis sudarytas, kokie dėsniai valdo, kur link jisai besivysto. Tačiau kartu mes esame ne tik pažįstantis, tačiau ir veikiantis subjektai, ne tie, kurie sprendžia, veikia, kuria savo gyvenimus, kreipia juos vieną ar kitą kryptimi. Tai kaip tokiems mums rūpi tokie klausimai, kaip kas yra geras bei laimingas gyvenimas, kurie veiksmai būtų geri ar blogi, kaip turėtume elgtis ir kokia linkme save kreipti.
Ir tokie panašus klausimai mums iškyla ne tik egzistencijų gyvenimo mąstymo metu, tačiau kas kartą, kai sudarim su kažkokia keblesne etinė situacija ar mažiau pažįstama galbūt praktinio veikimo situacija. Neigėlio ir dvorkino manimo tokios situacijos ir tokie klausimai yra neatsiejama mūsų žmogiško gyvenimo dalis. Ir būtent dėl to jie mano, kad nuoširdžiai išsiaiškinti, nedami suprasti pasaulį, toks koks jis yra, tai yra sudėtingas ir įvairus, mes negalime ignoruoti nei šitų klausimų, nei perspektyvos, iš kurios šitie klausimai kyla, nei tuo labiau mūsų polinkio ir kuo įmanoma tikresnė, taigi objektyvesnė pažinimą. Ir jų manimų pasaulio įvairiapumo, jo įvairovė ignoruoja ne tie, kurie bando svarstyti apie objektyvumą ir klausti, ar jis yra ar nėra, ir bandyti jį apibrėžti, tačiau tie, kurie dėl vienokių ar kitokių priežasčių stengiasi jį paneigti net kaip tam tikrą normatyvą galimybę. Tačiau čia, aišku, pagrindinis klausimas yra tai, kas yra tas objektyvumas, apie kurį jie kalba. Tai pirmasis mąstytojas, apie kurį kalbu, tai Neigelis, šito objektyvumą trumpai ir aiškiai apibrėžia kaip metodą, bet kurioje srityje siekti kiek įmanoma tikresnio supratimo apie tai, koks pasaulis yra iš tiesų. Ir atsiriboti nuo to, kaip šį pasaulį mums pateikia mūsų juslių, iš ankstinių nuomonių, ar netgi prietarų paveikti suvokiniai. Siekdami tokio objektyvaus suvokimo ir supratimo, mes nuo viso to, kas objektyvų atsiribojame ir ieškome tokio požiūrio taško, kuris padėtų mums tyriamą dalyką pamatyti vien kaip racionalioms būtybėms, vien iš racionalaus požiūrio taško. Ir šitas metodas, sako Neigelis, leidžia mums peržengti vien savo asmeninį, individualų požiūrį ir formuoti šiek tiek platesnį, pasaulį labiau atsižvelgiantį suvokimą. Plėsti objektyvaus suvokimo laipsnį, pasak Neigelio, mes galime stebėdami pasaulį šoną. Pavyzdžiui, kai tyrinėjame ir pažįstame į pasitelkį įvairius mokslus, mes vis labiau nuasmeninam savo įsitikinimus apie tai, koks pasaulis yra. Ir tokia pastanga mums leido atsikratyti tokių mitų ir įsivaizdavimo, kad pasaulis yra plokščias, arba kad gamtos reiškiniai tai yra dieviškų būtybių veikla, arba keršta žmonėms už vienas atsitikus jų polgius, panašių mitų bei prietų. Tačiau lygiai taip pat, sako Neigelis, mes objektyvumą galim siekti ir veiksmą bei praktikos srityje. Šitoje vietoje mes nuolat mėginame kuo nešališkiau pažvelgti situaciją ir pagal šitą nešališką žvilgsnį formuoti savo vertybinius įsitikinimus bei rinktis sprendimus. Tam tikrų idealų objektyvumo paieškose Neigelis laiko žvilgsnį iš nieko. Taip jisai jį vardina. Tai yra gebėjimas į pasaulį pažvelgti iš jokiam žmogui nepriklausančios pozicijos. Tai yra atsiribojęs nuo absoliučiai visų asmeninės ar netgi žmogiškos perspektyvos subjektyvumų. Ir aišku, tokiose srityse kaip fizika arba kaip matematika, kur pasaulį bei reiškinius galima užrašyti netgi formalizuotam išraiškom arba skaitiniam išraiškom, mes kaip niekur kitur priartėjome prie šito idealo, prie šito žvilgsnio iš nieko. Kadangi šitoks pasaulio vaizdinys užrašytas skaičiais arba formalizuotam išraiškom, yra prieinamas mums vienai vien kaip personalioms būtybėms. Vis dėlto Neigelis pabrėžia, kad šitokio masto objektyvumas, koks prieinamas fizikoje arba matematikoje, žmonėms yra pasiekiamas ne visose gyvenimo srityse. Dar daugiau yra tokių sričių, kurių adekvačiam suvokimui žmogiška perspektyva, kurios tarsi turėtum atsisakyti siekdami objektyvumo, gali būti esmiškai svarbi, o galinas objektyvų žvilgsnis iš niekur, šitą suvokimą gali netgi iškreipti. Viena tokių sričių, pasak Neigelio, yra etika. Neigelis bando pabrėžti šitą kontroversiškumą, objektyvumo paieškų moralį. Jis teigia, jog objektyvumo siekis vertybių srityje visuomet, kai bandome tą daryti, rizikuoja netgi pačias vertybės palikti užnugaryje, kadangi žvilgsnis iš niekuris negali būti vertybiškas. Tokiu atveju visiškai nusmenintas požiūrio taškas net negalėtų perteikti viso pasaulio. Todėl būtų klaida mėginti visiškai pašalinti žmogišką perspektyvą, subjektyvę perspektyvą iš mūsų etikos suvokimo, to pačiu iš viso pasaulio suvokimo. Kviesdamas atsižvelgti į tokį moralės savitumą, mąstytojas skatina pripažinti ne tik jos objektyvumo ribas, tačiau ir pobūdžio skirtumus. Vertybių srityje mes negalim reikalauti nenormatyvaus objektyvumo kriterijaus, nes jei vertybės yra objektyvus,
jos turi būti tokios savo būdingų būdų, o ne kokios nors kitos srities ir kitos rūšies objektyvumu. Kitaip tariant, jos turi būti, net ir būdamas objektyvios, jos turi išlikti vertybėmis, o ne tapti kažkuo kitu. Tai tokiu būdu iš etikos ir kai kurių kitų sričių reikalaudami tokio paties masto ir pobūdžio arba rūšies objektyvumo, kokį turime fizikoje, matematikoje ar kitose moksluose, mes tik nepajėgtume tokius sričių pažinti geriau, tačiau dar netgi iškreiptume jų supratimą. Tai ko gero iš to, ką pasakiau, jau yra akivaizdu, kad Neigelis nėra nei vienareikšmis objektyvumo apologetas, nei kritikas. Jisai gina objektyvumą ir ypač moralės objektyvumą nuo skeptikų, kurie nemano, kad nešališko, taigi objektyvų žvilgsnio siekis gali padėti mums pažinti vertybinę pasaulio pusę. Tačiau kartu jis kritikuoja tuos, kurie pervertina objektyvumą ir įpuola į savotišką objektyvaus mąstymo aklumą, kaip jisai sako. Tai yra ima manyti, kad vien tik objektyvų žvilgsnis ir dažniausiai vienos rūšies objektyvų žvilgsnis į pasaulį gali pažinti jį iki galo ir pilnai pakeisti visas subjektyves ar mažiau objektyves patyrimo formas. Kitaip tariant, Neigelis masto, nuolatos masto, nuolatinėje ir tokioje neišvengiamoje dviejų žvilgsnių įtampoje – asmeninės, žmogiškos perspektyvos ir objektyvų žvilgsnio iš nieko. Jisai mėgino bent punktyrais nubrėžti tam tikrą ribą, kiek toli kiekvienoje iš žmogiško patyrimo sričių gali pažengti objektyvumas, bei kaip jį suderinti su niekada nedingstančia žmogiška perspektyva. Kitaip tariant, kaip padaryti, kad tarp šitų dviejų perspektyvų, kurias aptinkame, konflikto neliktų. Kita vertus, net ir pažymėjęs, kad šitose skirtingose srityse mūsų patyrimo ir pažinimo skiriasi objektyvumo mastas ir jo pobūdis, Neigelis vis dar mano, kad objektyvumą galima laikyti tam tikrų universalių pažinimo kriterijų. Tai yra, jam vis tai dar yra bendras pamatas, kuris leidžia lyginti vienoje skalėje ir sakyti, kad tarkim moralės požiūrio taškas yra objektyvesnis už tiesiog paprasto gyvenimo požiūrio tašką, tačiau yra mažiau objektyvus už tos pačios fizikos požiūrio tašką. Todėl, nors jisai taikliai identifikuoja tokią pažinti trokštančią ir ribotą žmogišką būklę, kuri yra paženklinta nuolatinės įtampos tarp objektyvų žvilgsnio ir subjektyvų žvilgsnio, susidaro įspūdis, kad jisai vis dar turi tam tikrą viltį, jog ilgainiui mūsų suvokimas, net ir moralėje, galėtų pažengti tiek, kad pasiektume tokio objektyvumo, kokiu šiandien gali džiaugtis tam tikri mokslai. Ir tai, mano galva, yra vienas tokių pagrindinių jos skirtumų nuo Dvorkino, nes Dvorkinas į šitą klausimą žvelgia radikaliau. Jisai, lygiai kaip ir Neigelis, nebejoja, kad objektyvumas moralės ir tie yra įmanomas ir lygiai taip pat pabrėžia, kad čia jis turėtų būti kitokio pobūdžio nei fizikoje, matematikoje ar metafizikoje, tačiau patį moralės kitoniškumą jisai suvokia žymiai griežčiau. Savo sampratavimo atspirties taškų jisai vėlgi vardina tam tikrą požiūrį tašką, kurį vadina įprastų požiūrį. Pasak šito filosofo, šitas įprastas požiūris ar jo požiūrio taškas turėtų būti pažįstamas ir artimas kiekvienam iš mūsų, nes tai yra žvilgsnis, kuriuo iš principo į pasaulį mes žiūrime kasdieną, kaip svarstantis, sprendžiantis ir veikiantis, o ne vien tik tai stebintis pasaulio subjektą. Vadovaudomis iš šituo įprastu požiūriu mes moralinius įsitikinimus ir iš jų kylančius sprendinius, sako Dvorkinas, primam tiesmukai. Yra, jei manome, kad kažkas yra gerai arba blogai ir turime tam geresnių ar blogesnių argumentų, mes pačiu šituo sprendimu ar jo galimybę dažniausiai nebejojame, nes šitie sprendiniai ir įsitikinimai iš principo yra gairės mūsų veiksmams. Bet tokių sprendimų mūsų veiksmas rytis iš principo turėtų sustingti kažkokio paražuojančio abejonį. Šitą įprastą požiūrį, galima sakyti, Dvorkinas laiko ir mato kaip mūsų praktinio gyvenimo pagrindą. Asmeninė perspektyva padeda mums orientuotis vertinimų reikalaujančioj veiksmas rytyje, autentiškai svarstyti apie mus praktiškai ir egzistenciškai dominančius etinius bei moralinius klausimus, galų galiai padeda įveikti pagal savo sprendimus ir turimus įsitikinimus.
sakykime, kaip pavyzdžiui, matydamas su upėje skęstantį žmogų, aš leimu svarstyti, kad šitoje situacijoje mano kažkoks sprendinys, kad ir kokį padaryčiau, galėtų ar negalėtų būti objektyvus. Man yra daug svarbiau nuspręsti, ar šokti iš to žmogaus gelbėti ar ne, ir pasilikti ant kranto. Ir kiekvienas iš sprendimų, kurį aš galėčiau priimti, turės ne tik akivaizdžių praktinių pasiekimų ir padarinių, tačiau ir dalies reikšmės mano paties savęs ir mano gyvenimo suvokime. Ir kitas dalykas, kiekvieną iš tokių sprendinių, kad ir koks jis būtų, aš turiu priimti pats, apsvarstyti, nuspręsti ir pagal tai veikti. Ir tai darau pasiremdamas ne tuo, kas galbūt buvo kažkur įrodyta ar parašyta, tačiau tuo, ką iš tiesų laikau teisingu ar geru veiksmu. Tuo, kas atitinka mano kažkokius giliausius įsitikinimus apie tai, kas yra ir ko verta, sakykime, šito pavyzdžio žmogaus gyvybė, kas yra pagalba kitam ir panašiai. Ir būtent tokiame įprastinėme požiūrė, kaip ir sako Dvorkinas, reikia ieškoti, pradėti ieškoti iš to praktinio moralės objektyvumo. Tačiau net ir pristačius taip vieno ir kito mąstytojo pirminės mintis apie moralės objektyvumą, vis dar išlieka klausimas, tai koks dėl to šitas objektyvumas yra, apie kurį iš tiebų mąstytojai kalba. Kas gali įrodyti šito mūsų turimų moralinių įsitikinimų ar atliekamų sprendimų objektyvumą, ar ne? Kaip jie gali būti objektyvūs, tikri, taigi nešališki ir nepriklausomi nuo kažkokių mūsų subjektyvių polinkių, jeigu jie vis dėlto yra mūsų asmeniniai sprendimai. Kitaip tariant, kaip šitos dvi, rodos priešingos pusės, objektyvumas ir kažkoks asmeniškumas, subjektyvumas, dera tarp pusės. Tai Dvorkino atsakymas iš to klausimo yra paprastas. Moralinio sprendinio ir įsitikinimo tikrumą mums gali įrodyti tik tai grindžiantis adekvatus argumentai. Mes negalime moralės ar kažkokių savo moralinių sprendinių įrodyti matematiniu, fizikiniu ar metafiziniu būdu, tačiau galime ir turime savo įsitikinimus ginti bei juos grįsti argumentais. Tai visų pirma, tai turime daryti aišku dėl savęs pačių. Jo teikimų moraliai ir etiniai klausimai mums kyla iš, kaip jau minėjau, šito požiūrio pozicijos, ar ne? Didesni ar mažesni, keblesni ar paprastesni, kas dieną, kas savaitę, ar ten kas mėnesį. Ir tai yra situacijos, kuriuose mes turime greitai nuspręsti, meluoti, sakyti tiesą, padėti senutai pereiti gatvę ar praeiti pro šalį, rinktis vieną ar kitą, nežinau, potencialiai galinti netgi mūsų gyvenimą pakeisti sprendimą. Ir tuo metu mes grįžtame į vienintelės gairės, kurios mums yra prieinamos, tai yra savo paties įsitikinimus ir savo paties refleksiją. Dvorkinas, kalbėdamas apie šitą situaciją ir apie moralės objektyvumą, siekia nupiešti tokios sprendimo prieimimo akimirkos paveikslas. Jis bando tarsi su padidinamuoju stiklu išdidinti tai, kaip šitas sprendimo prieimimas vyksta. Ir jo manimu, mūsų visas vertybinis mąstymas veikia kaip nuolat aktyvus visų turimų įsitikinimų tinklas, kurio pasirinktas dalis, tai yra vertybės, etinius ir moralinius įsitikinimus, mes persvarstame, tikriname, deriname vienus su kitais, atmetame arba patvirtiname. Ir tą mes darome vis kartą, kai susiduriam vis kitą praktinio gyvenimo situaciją. Pavyzdžiui, kai sprendžiu ar pameluoti draugui, ar pasakyti jam tiesą, net jeigu jinai gali tą tiesą draugą galbūt įžeisti, aš mąstau apie tai, ką reiškia ir kam įpareigoja draugystę. Taip pat galvoju apie tai, ar melas visą laiką, visomis aplinkybėmis ir visada yra nepateisinamas. Ir koks šitų dviejų, ar galbūt netgi daugiau kažkokių tai įsitikinimo santykis su šita konkrečia situacija, su kuria aš dabar turiu dorotis. Tokios konkrečios situacijos, kurios mus ištinka ir su kuriamis mes susidurėm, jos leidžia užklausti, kažkaip koreguoti ir detalizuoti mūsų turimus abstraktesnius įsitikinimus. O tuo tarpu šitie įsitikinimai leidžia mums išlaikyti mūsų veiksmų kryptingumą ir principingumą. Kitaip tariant, Dvorkino įsitikinimu mūsų vertybinė mąstyme vyksta nuolatinis aktyvios refleksijos vyksmas. Ir šito mąstymo tikslas visą laiką yra vienas, kad šitame tinkle argumentų pagalba liktų tik tie įsitikinimai, kurie labiausiai dera tarpusavyje, labiausiai papildo vienas kitą ir kurie labiausiai įtikina mus taip, kad mes galėtume jais nuoširdžiai vadovautis veikdami. Būtent tokius įsitikinimus, kuriuos šiandien įsivardinau ir tokias vertybės, pasak Dvorkino ir galėtume laikyti praktiškai objektyviais.
Ir aišku, kai tai pasakau, tai ko gero šituo metu jums mintise jau turėtų kilti abejonę, kad na, vis tik tai anokščia objektivumas, ar ne, šitą sąvoką tarsi reikalauja kažko stipresnio. O tai, apie ką aš čia kalbu, tai yra tik tai paprasti argumentai. Tai yra tik tai mano, jūsų, nežinau, kažkieno dar, asmeniniai įsitikinimai, nuomonės, o gal netgi tie patys prietarai, kurių tarsi mes ir siekime atsisakyti. O norint laikyti vieną ar kitą moralinį įsitikinimą, iš tiesų objektyvių tasi reikėtų kažko daugiau, reikėtų kažkokio aiškesnio įrodymo, reikėtų rimtesnio kriterijaus. Čia kyla ir tie klausimai, kaip mes turėtume nebijoti kažkokiais moraliniais įsitikinimais, jeigu matome, kad jie kartais iki kraštutinumų skiriasi, ar ne? Ypač skirtingose kultūrose, ar netgi toje pačioje kultūroje ir toje pačioje visuomenėje, tiesiog tarp skirtingų žmonių. Net ir aš kai kuriais klausimais, pavyzdžiui, nežinau, dėl visuotinės karo prievolės ar dėl mirties bausmės, mąstau visiškai kitaip negu kai kurie mano draugai. Ir kartais netgi, jei pradiskutuojame valandą, dvi ar tris, ar šiaip pradiskutuojame, mes negalim prieiti vieno vieningo sprendimo, kadangi kiekvienas iš mūsų turi kažkokius stiprius argumentus savo pozicijoms apginti. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad visos tos pozicijos, kurių laikosi mano draugai ir aš, jos yra objektyviai teisingos, jeigu visi mes turime kažkokius argumentus ginančius tas pozicijas. Tai tokios abejonės ir šitokie klausimai, kurie mums kyla, jos yra natūralios, sakytų tiek Neigelis, tiek Dvorkinas. Tačiau kita vertus, jeigu jos yra radikalius, jeigu jos verčia imti abejoti paties sprendinio tikrumu, jo galimybę, tokio atveju kyla iš tam tikros klaidos. Čia būtų galima klausyti, kokio to tikresnio įrodymo savo moraliniams įsitikinimams mes norėtume. Ar mes norėtume atrasti kažkokius dėsnius, panašius į tuos, kuriuos turime fizikoje, ar mes norėtume surašyti kažkokių 10, 100 ar dar kažkiek taisyklių, aksijomų, kuriomis galėtume tiesiogiai vadovautis kiekvieną kartą veikdami, o gal norėtume rasti kažkokią tai formulę, į kurią įstačius paskirų situacijų kintamosios galėtume visą laiką rasti ir gauti labai tikslų ir aišku sprendimą, kaip elgtis. Visi tokie klausimai ir šitoks būdas užklausti moralės objektyvumą ir jie abejoti yra tam tikra, sakytų Neigelis ir Dvorkinas, sientizmo klaida. Kas tai yra? Tiesiog matydami stebėtinus vienų ar kitų mokslo pasiekimus, tai yra gebėjimą paaiškinti visatą iki smulkiausių dalelių, iki plika kaimi nematomų dalelių, šitą žinojimą pritaikyti įvairiausiose gyvenimo srityse, nuo medicinos iki elementaraus būties pagerinimo. Mes ne čia laikomės įsikėpę prielaidas, jog šitų mokslo siūlomi būdai, jų tyrimo būdai, pažinti pasaulį yra tarsi hierarchiškai aukščiausi. Ir su absoliutinam galimybė jų taikomus tyrimų metodus ar žiūrą pritaikyti ir bet kurioje kitoje srityje. Mes tikimės, kad ir moralėje galima rasti tokius ar panašius dėsnius, formulės, taisyklės ar kažką, kas garantuotų ir užtikrintų mūsų moralinių sprendimų teisingumą. Mes norime tokio tikresnio tikrumo, nei gali suteikti mūsų praktinė žiūra ir pasaulį, negu gali suteikti argumentai, kuriuos mes turime. Tokį polinkį norėti tokio tikresnio tikrumo Neigelis vertina itin skeptiškai. Pasak jo, mes turėtume siekti tik tai tokio objektyvumo, kuris atitinka mūsų tyrinėjimą sritį. O tyrinėjant žmogaus sąmonę ar jo gebėjimą veikti, šitas adekvatus objektyvumas turi gebėti atsižvelgti ir į tam tikrą subjektyvų dėmenį. Taigi jisai negali būti tiesmukai moksliniam pasaulėvaizdžiui analogiškas objektyvumas. Panašias sientistines tendencijas, kaip pražūtingas netgi etikai, aršiai kritikuoja ir Dvorkinas. Jo nuomonė dėl pernelyg didelio pasitikėjimo vien moksliniais metodais gimsta, kaip jis sako, kolonialistinė filosofija. Šios mąstytojas siekia parodyti, kad sientistinio mąstymo principai nebūtinai būna tiesmukai atviriai mūsų praktinius samprotavimus, tiek filosofinius, tiek kasdienius, įsiskirbė ir labai subtiliais pavidlais, tam tikrais principais, hierarchijomis ar sąvokomis. Ir tas pats tikresnio tikrumo norėjimas jau yra vienas tokių pavyzdžių, kai mes nebesugebam pasitikėti savo praktinę žiūrą, nes norime tikrumo, kuris yra būdingas kitoms sritims. Tai šito polinkio šaknis Dvorkinas atsika net ir iki pat moderno filosofijos.
moralės filosofijoje nuo pat Dekarto, kuris iškėlė mintį apie vieną universalų metodą, kuris padėtų objektyviai pažinti visas gyvenimo sritis. Tokio metodo galimybė visos modernybės metu išliko kaip tam tikra nebijotina siekimybė. Būtent dėl to jau vėliau kiti mąstytojai, tokie kaip Spinoza, sakykim, galėjo mėginti tyrinėti etiką geometriją analogišku metodu, kokius Jumas galėjo ją tyrinėti kaip gamtinio pasaulio dalį. Kitaip tariant, filosofams nebetrodė svarbu atsižvelgti į praktinį etikos pobūdį, kurį taip aiškiai matė, pavyzdžiui, Aristotelis. Jiems ėmė labiau rūpėti ne tiek pati etika, nes specifinis jos praktiškumas ir vertybiškumas, bet tai, kas neva glūdi už vertybinių įsitikinimų bei sprendinių ir kas gali suteikti jiems pagrindą bei tikrumą, kurio jie taip norėjo. Tai pasak Dvorkino, šitas moderniais laikais atsiradusios moralės filosofijos tendencijos padarė didelį įtaką ir šiuolaikiniai filosofijai. Ir galbūt ne tik filosofijai, tačiau ir mūsų kasdieniam įprastiniam požiūriui. Dažniausiai mūsų kasdienybėje ir šitam kasdieniame požiūrėje šitą įtaką pasireiškia polinkių į didesnį ar mažesnį relativizmą ar skepticizmą. Tokie įsitikinimai kaip moralė negali būti objektyviai teisinga, nes jinai priklauso nuo kultūros, kurioje gyvename, arba šalies, kurioje gyvename, arba skirtingais laikotarpiais žmonės gerais ir blogais laikė skirtingus dalykus, vadinasi, moralė yra istoriška, arba iš tiesų visi mūsų moraliniai bei etiniai sprendiniai yra nulemti vien mūsų psichologinių savybių, taigi tai yra ne tiek sprendiniai, kiek psichologinės reakcijos. Visa tai yra kelios iš daugelio galbūt atmainų tokio mąstymo, kuris nuvertina mūsų pačių vidinį veikiančio žvilgsnį pasaulį ir tikrumo prioritetą teikia vienokiems ar kitokiems procesams už šios perspektyvos ribų. Tačiau šitie filosofai klausia ir bando parodyti, kad šitoks kultūrinių ir istorinių skirtumų išvardymas mažai kuo gali mums padėti, tai turime čia ir dabar nuspręsti, kokią veiksmą pasirinkti ir kaip perimti vieną ar kitą veiksmą kaip gerą arba blogą. Nes tai yra visai kitokio pabudžio klausimai, kurie reikalavo visai kitokios žiūros. To žiūros, kurią šitoks mūsų relativizmas ar skepticizmas nuvertina. Todėl, na, iš pirmo žvilgsnio toks labai paprastas Dvorkino teiginys apie tai, apie vien vertybiniais argumentais ar negrindžiamą moralės objektyvumą, iš tiesų slepia nepakankamai radikalią tezę, kuri buvo moralės filosofijai priimta kaip pakankamai radikali. Tai yra tezė apie etiką kaip visiškai savarankišką, nei nuo mokslo, nei nuo metafizikos, nei nuo visai kitų sričių, nepriklausomą mąstymo sritį, kuriai turėtų būti taikomi tik jai būdingi tyrimo būdai ir tik jai būdingo objektyvumo samprata. Šitas mąstytojas sako, kad šiandieną, turint ir matant šitas tendencijas, apie kurias kalbėjau, mums yra reikalingas tam tikras mąstymo lūžis, kaip jis sako, netgi revoliucija. Ir tai yra lūžis, kuris turėtų anksčiau, o arčiau įprastinio požiūrio sugrąžinti į mano mėnesį scientizmą įklimpusią ir filosofiją, ir mūsų nebūtų mąstymą. Taip tariant, tai yra kvietimas galbūt pripažinti pasaulį įvairovę ir išmokti iš naujo pasitikėti mūsų pačių praktinio mąstymo perspektyvą. Aišku, šito vietoje būtina pabrėžti tą dalyką, kad tiek Neigelis, tiek Dvorkinas, net ir drąsiai gindami šitą moralės objektyvumo galimybę, jie labai aiškiai suvokia šitos galimybės ribas. Neigelis išskiria bent dvi pagrindinės ribas, kurių turėtų paisyti bet kuris mūsų objektyvumo moraliai siekis. Visų pirma, mes negalim iš žvilgsnio iš niekur poziciją atsitraukti taip absoliučiai, kad nepajėgtumėm autentiškai tapatintis su moraliniais įsitikinimais bei vertybėmis kaip savais. Rimtai priimant kiekvieną iš mūsų gyvenimo unikalumą, tai reiškia, kad dalis šitų vertybių ir įsitikinimų jie gali likti tik tai išskirtinai subjektyvus ir svarbus tik mums arba nedideliai grupiai mūsų draugų bei artimų. Kai kurios mūsų vertybių gali būti integruotos į objektyvę, žiūrį į pasaulį, tačiau kai kurios privalo likti esamiškai perspektyvinės. Tai yra tokios vertybės, kurios tik tai šitam subjektui yra pagrįstos tik tai iš jo gyvenimo perspektyvos. Sakykime, mano gero gyvenimo
sampratoje siekis, nežinau, įkopti į Everestą ar perplaukti ramų vandenyną, gali būti vienas pagrindinių, teikiančių kažkokią nepamatuojamą prasmę ir vertę. Tačiau lygiai tokią pačią prasmę ir vertę jums teiks galbūt siekis tapti geru pianistu, o ne Everestas ar dar kažkas. Tokiu atveju šis objektyvus žvilgsnis iš niekur visite gali patvirtinti tokių vertybių objektyvumą ir objektyvę reikšmę konkretiems subjektams, tačiau ne pačių vertybių su jų viso turinio objektyvumą. Kita riba, į kurią dažnai atsiriame moralės objektyvumas, kyla iš mūsų pačių debatumo. Gali būti tokių tikrovės aspektų, kurie iš principo egzistuoja už mūsų gebėjimo suvokti pasaulį ribas, sako Neigelis. Tai, kas egzistuoja ir tai, ką mes būdami tokie, kokie esam, galime suvokti, yra du skirtingi dalykai. Ir pastarasis, tai yra mūsų gebėjimo suvokti, gali būti žymiai mažesnis tai, kas egzistuoja. Kitaip tariant, kad ir kaip užtikrintai tvirtindami galimybę pasiekti objektyvumo moraliją, tiek Neigelis, tiek Dvorkinas neneigia, kad gali būti situacijų, kuriuose suprasime klydę dėl manytos tiesos arba tokių, kuriuose negalėsime rasti sutarimo ar vieno visiškai tenkinančio atsakymą. Tokias situacijas, į kurias pakliuvome, sakykime, net ilgai mąstė apie mums rūpimą klausimą, vertybinį klausimą, tačiau taip ir negalėjo galutinai nuspręsti, koks atsakymas šiandien būtų geriausias, kuris veiksmas, sakykime, būtų geras ar blogas, arba blogesnis, arba geresnis, Dvorkinas vadina neapibrieštumo būseną. Ir jo nuomonė savaime tokia būsena arba tokios aporijos etikos srityje, jos nereiškia, kad šitoje situacijoje nėra teisingo atsakymo, kad mes negalime rasti to sprendimo ir kad jo nerasime anksčiau ar vėliau. Tačiau, teigia Dvorkinas, kol kas mes jo dar tiesiog nesugebėjome rasti. Tačiau tai, kad šita galimybė egzistuoja, net ir tokiose situacijose išduoda jo manimo net ir pati mūsų netikrumo būsena. Kadangi mes ją pasitinkam dažniausiai su pakankamai dėliu nerimu, tokiu giliu įsitikinimu, kad nors ir nesam tikri, kaip reikėtų pasielgti ir kuris sprendimas būtų geresnis, mes jaučiame, kad tai yra be galo svarbu. Kitaip tariant, mes jaučiame, kad mes čia galime stipriai suklysti, ar mes galim pasirinkti teisingai. Tai turės didelį reikšmę mūsų gyvenimą. Suvokimas, kad ne visuomet galime būti iki galo tikri, net ir labai gerai apgalvotai savo sprendimais, kaip ir ne kartą kiekvieno iš mūsų praktiko gerokas tvirtinis žinojimas, kad visada gali atsirasti naujas argumentas, stipresnis argumentas ar iki tol kažkokia nežinota aplinkybė, kuri pakeis mūsų mąstymą, taip pat savaime nereiškia, kad objektyvumas neegzistuoja. Pasak Dvorkino, mes turime gerbti tam tikrą ribą, kuri yra tarp absoliučios tiesos ir tarp atsakomybės. Ir jo nuomonė, kad etikoje pirmiausia reikėtų kalbėti apie atsakomybę, o absoliučiai tiesą kaip tokią apskritai labiau suvokti kaip tam tikrą normatyvą galimybę, kaip tam tikrą reguliatyvą idėją arba kryptį, link kurios turėtume eiti, tačiau ne kaip tam tikrą faktą, kuris neva egzistuoja. Į visą šitą didelę, kontroversišką ir sudėtingą diskusiją apie tai, kas yra moralės objektyvumas ir kokia yra jo galimybė etikoje, Neigelis ir Dvorkinas įsilieja ryštingai ir, kaip aš mėginau parodyti, kartu su tam tikra prasme nuosaikiai. Tai yra su didelė to žvalga į praktiką, į praktinę tikrovę ir su pastanga fiksuoti, bet apmastyti tai, ką pamato joje. Tie, kurie iš šitų dviejų mąstytojų tikėtųsi kažkokios pergalingos objektyvumo apologetikos ar ginančios objektyvumo didingos teorijos, tai tektų nusivilti, nes jiems abiems visų pirma rūpi ne tiek teorija, ne tiek sukonstruoti kažkokią tai didelę teoriją, tačiau paaiškinti, suprasti praktiką. Ir mano galva, kad jų mąstymas, jų mėginimas apie tai kalbėti, tai yra savalaikė ir drasi pastanga svarstyti apie moralės objektyvumą ir daryti tai su atsakomybė ir daryti su filosofiniu nuolankumu. Kitaip tariant, tai yra tam tikras noras rasti galbūt labiau mūsų praktinę tikrovę, taip pat sprendžiančio ir veikiančio, o nestebinčio patirtį atitinkančią poziciją. Ypač tokią poziciją, kuri galbūt būtų labiau priimtina negu vienokios ar kitokios rūšies relativizmas.
Tačiau kartu jie išvengė, ar bent siekia išvengti tokio aklo ir griežto objektyvumo siekio, bet kokia kaina, ypatingai kita kaina gali būti ir ta pati etika. Ir labiausiai galbūt man patinka tiek Neigerio, tiek Dvorkino pozicija, jos jų svarstymus apie moralės objektyvumą apibrėžti ir matyti kaip tam tikrą kvietimą kiekvienam iš mūsų rimtai priimti tą perspektyvą į pasaulį, kurios laikydamėsi mes veikime, ir leisti savo drąsiai svarstyti tiek apie gėrį, tiek apie blogį, tiek apie teisingumą, neteisingumą, apie laimę, apie kilnumą, apie draugystę ir apie visas kitas etines sąvokas. Tai yra tam tikras kvietimas būti įsitikinusiems savo įsitikinimais, bandyti juos apginti, galbūt suklysti, bandyti juos apginti iš naujo arba rasti geresnius. Nes būtent nuo šitų įsitikinimų, nuo šitų vertybių ir nuo jos ginančių argumentų iš to abiejų mąstytojų nuomonę mūsų praktinis gyvenimas objektyviai ir priklauso. Tai tiek galbūt iš manęs. O dabar lauksiu klausimų. Šiandien aš pradėjau nuo to esminimo relatyvumo populiarumo. Ir kaip rodim, kad jis tikrai toks populiarus. Nes kaip pažiūrė ta Pill Papers apžvalga, tai 30% filosofų yra, kaip nors nebūtinai etikos teorija palaiko. Arba kai būna apklausų psichologų, kai žmonių didžioji dalis būna objektyvistai. Kur įrodymas apie tuos daug tų relatyvistų? Pavyzdžiui, tavo fakultete kiek yra relatyvistų tarp filosofų? Nemanau, kad toks tyrimas buvo atliktas. Tai galiu duoti nuorodą. Apie fakulteto realitybus? Ne, ne jūsų, bet apskritai, tai buvo geriausiai Amerikos ir kiek Europos universitetų, taip? Nežinau, aš nežinau dėl populiarumo galbūt, bet kad yra tikrai skirtingų relativizmo pozicijų, kurios yra ginamos diskusijose, tai yra faktas, ir kad su jom oponuoja, diskutuoja ir ginčės kita pusė, sakykim, tie, kurie palaiko objektyvumą, tai irgi yra. Tai, žiūrėti, kieno daugiau ir kas populiaresnis galima, bet ar tai panaikina patį ginčą ir šitą ginčą prasme, ir ar tai pasako, kad viena ar kita pusė yra teisesnė, tai aš abejoju. Nepanaikina, aš labai apibūdinama apie to, kad relativistų tiek daug, objektivistų dar būtų radikalų, dabar sakyti, kad esi objektivistas ir šitą visą apibūdinimą situacijos. Ai, dėl šito. Galbūt aš nes labiau apeliavau tai, kad dažniausiai ir pirminis visą laiką pirminė kritika galbūt tiems, kurie bando kalbėti apie moralės objektyvumą, būna su tokia negatyvia būtent dažniausiai į tam tikras politinės praktikas ir radikalizmą, turint mintį šitas konotacijas. Tai galbūt aš dėl to taip šitiek užraštinu, ne, ir nuspalvinu tą kitą pusę, kaip žiūrint šią objektyvumą, šiek tiek su kaip į radikalius mąstytojus. Atrodo, Dvorkinas ir žmogaus teisės, žmogaus teisės klausimą gilinus, ar ne? Ir atrodo, kad vertybės labai svarbios būtų objektyvumo apibrėžimų, kaip tokia. Tai tokie kaip ir du arba vienas klausimas su dviem pusėm. Ar sieja kažkaip tai objektyvumo nusakymas bandymas su vertybės apibrėžimu, kas veikai savaimės adiktuotų kažkokią tai galėtų padiktuoti išdirbtą sistemą. O kitas dalykas ir sprendžiamas žmogaus teisų klausimas, jisai naudoja šitą savo moralės objektyvumo siekio, na, sakytum, kryptimį. Tai jo teisės filosofija ir politinė filosofija ir moralės filosofija yra glaudžiai susijusios. Tai taip, šitai, ką sakau apie jo moralės objektyvumo suvokimą, taikytina tiek teisės, tiek politikos filosofijai, bet būtent tokį nuosaikų normatyvų objektyvumo suvokimą. O pirma klausimą, jūs gal dar galite pakartoti? Ar jisai bandė sieti objektyvumo siekį su apibrėžimų vertybių kaip po tokių, kas yra vertybės, nes tai savaime tarsi produktuotų išbaigtesnę sistemą, jeigu mes žinom, kas yra vertybės, mes galim konstruoti kažkokį tai kažkokią moralinį sistemą ir grįsti objektyvumą, manom. Tai kaip jis, arba jeigu sprendė vertybių klausimą? Tai Dvorkinas, aišku, kalba apie vertybės, bet kaip čia pasakyti?
jisai galbūt mažiau įvardina vienos ar kitos konkrečios turiningos vertybės objektyvumą ir labai atvirai nedeklaruoja vienos ar kitos pozicijos, labiau stengiasi parodyti, kaip savo turimas vertybės mes galėtumėm pagrįsti ir tokiu būdu pasiekti objektyvumą. Tai jo toj pačioj teorijoje vertybės ir jų objektyvumas yra grindžiamas kažkokiais argumentais. Ir taip susidėsio tokia teorinė struktūra. Bet tie argumentai, kaip tik įdomus klausimas, kuriais grindžia vertybės? Jo manimo, jis labiau kalba apie patį tokį struktūrinį modelį. Tai kokius argumentus vienoms ir kitoms vertybėms ginti rasime, galbūt jam šiuo atveju, kalbant apie objektyvumą, nėra taip svarbu. Jam svarbu yra pabrėžti patį principą, kad nėra kito kriterijus vertybėms apginti, kaip tik tai argumentas. Ir kad tie argumentai skirtingų žmonių, sakykime, gali skirtis. Tačiau tuomet mes žiūrėsime pagal tai, kuris argumentas adekvatesnis ir kuris labiau įtikinantis ir kuris labiau leidžia adekvačiau galbūt kalbėti apie tą situaciją ir tą vertybę, apie kurią kalba šitie tų, sakykime, diskutuojantys žmonės. Čia šnekėjo apie, man atrodo, Dvorkino idėjas buvo apie kaip analizuoti šitą problemų, kai žmogus susiduria su kažkokia situacija ir kaip jisai priima sprendimą. Tai kad jisai pasitelkia labiausiai savo patirtim, kažkokiais įsitikinimais, nu ir visa ta visuma, kažkaip jo galvoje tą sprendimą padeda priimti. Bet natūraliai turbūt yra išvada, kad visi žmogaus įsitikinimai ir kažkokia moralės jo visuma ateina iš praeities kažkokių patirčių arba to, kad žmogus jau anksčiau sužinojo. Viskas ateina iš praeities. Tai kaip reikėtų spręsti, nežinau, ar čia filosofų nuomonė ar pačios nuomonė, su tokiam problemam, kokios dar yra visiškai naujos, pavyzdžiui, žmogui. Nu, sakykim, gal kiek kvailas pavyzdys, bet ten močiutai paskambina, tai kažkas sako, tavo ten namukas pateko į avariją, ką tu darysi. Močiutė nėra susidūrus su tokiu dalyku, bet jai visos patirtys sako, kad man reikia gelbėti savo sūnų ir taip toliau, ir ten atiduoda pinigus. Aišku, galima čia labiau pritaikyti šiuolaikinėje visuomenėje, pavyzdį ten su kokiais socialiniais tinklais ar kažko kitu, bet ar šitie filosofai kažką sako apie naujas problemas, moralinės, kurios iškyla ir kurioms gal nelabai yra praeities tokių pavyzdžių įsitikinimų. Taip tiesiogiai gal ne, bet aš manau, kad jeigu taip mąstyti, kad ir to paties Dvorkino liniją, tai jisai sakytų, jog nėra taip, kad ta problema yra absoliučiai nauja. Jie vis tiek veikia daugiau ar mažiau pažįstamos savokos, vertybės arba kažkas. Net ir, sakykime, tavo pavyzdys su močiute, tai vis tiek veikia tokie dalykai kaip meilė anūkui, arba ar reikia padėti, ar nereikia. Nu, žodžiu, visi šitie dalykai, bet to pačiu čia manis galėtų veikti kažkoks žinojimas apie tai, kad egzistuoja toks dalykas kaip nusikalstumumas, kad tave gali kažkas apgauti ir panašiai. Tai aš manau, kad, aš net bandau dabar įsivaizduoti tokį pavyzdį, kur iš tikrųjų būtų absoliučiai nauja, nematyta, neregėta kažkokia etinė moralinė situacija. Kuri su robotais. Bet aš šitą liniją buvo visiškai technologijos atgyvena, bet irgi neatsitinka per naktį, mes jau dabar apie tai kalbam, nors to dar nėra. Didžiosios dalies apie tai, apie ką kalbam, su visais šiais futuristiniais dalykais jų dar nėra, mes jau sprendžiam ir bandom spręsti, ne? Aš iš tikrųjų, kaip man tas klausimas atėjo galvą, iš tikrųjų, tai aš galvoju apie dabartinę situaciją su Facebook'u ir praeitų metų Amerikos rinkimais. Kai žmonės tiesiog nesuvokė, kad įmanoma, kad socialiniai tinklai taip gali paveikti rezultatą. Tai ar tie žmonės, pavyzdžiui, dabar šitas visų blogeris ten su Cambridge Analytica ir toliau paskaitė, tai ar jisai galėjo prieš 3-4 metus, kai jisai šitą kompaniją ten tiek turėjo jo įgalius, jisai galėjo morališkai teisingai nuspręsti ir žinoti, kad jo veiksmai va taip pakeis pasaulyje. Nes jisai tada tiesiog neturėjo tokių žinių, kurios būtų jam leidusios priimti teisingą sprendimą. Bet aš manau, kad šitoje vietoje jūs
nu, per daug nori dabar iš moralės filosofų, kad jie, taip sakant, iš anksto žinotų, kaip kas bus, ir jau galėtų vat, nuspėti ateitį, surašyti visus galimus sprendimus ir panašiai, tai aišku, kad taip nebus. Nes tai, apie ką kalba Neigelis ir Dvorkinas, jie kalba apie na, tam tikrą mąstymą, kuris vyksta čia ir dabar. Rengienė tai pabrėžia, kad tikrai yra tokių situacijų, kur tu nežinai, kaip nuspręsti, ir tai yra normalu. Tai yra mums praktinio gyvenimo dalis. Taip vyksta. Ir vyksta ir kad suklystame, ir labai stipriai suklystame. Ir kad nežinom, kaip pasielgti, ir žinom tik tai po laiko. Ir paskui dar graužimas dėl to. Tai visą tai yra, nu, jie nebando kažkaip sukonstruoti tokios sistemos, kuri pakeistų tai, kas vyksta iš tikrųjų praktikų. Galbūt bando konceptualizuoti tai, ką randa jau šešia vykstančius dalykus. Ačiū už kalbą, daug buvo. Kai jūs kalbėjote, kad moralės, bent jau šiemus tikrai, yra toksai čia ir dabar ir individualistinis veiksmas. Kaip davėte pavyzdį, kai skasto žmogus, tai čia ir dabar nusprendė, kad tu arba įgerbėsi, pasielgsi moraliai, amoraliai, ir dar kažkaip. Tai man kažkodėl labai asocijavusi ta idėja su kita idėja, kad yra būtina palaikyti tokią pluralistinę erdvę tarp skirtingų mąstytojų. Kad yra būtina, kad šitas turėtų vienokią moralinę poziciją, šitas turėtų kitokią moralinę poziciją ir kad jos pastoviai viena su kita kovotų, sakykime. Ar šitie mąstytojai tą kažkaip siejasi, ar čia tik? Aš manau, kad jie visiškai sutiktų, kad filosofijos kaip tokios apibrėžimas netgi reikalauja, kad į kiekvienus klausimus negali atsakyti. Tai nereiškia, kad negaliu turėti savo pozicijos labai iškios ir labai būti jais įtikinęs, ne? Bet tai nesuteikia tau pagrindo, kaip čia pasakyti, uždrausti kitiems galvoti kitaip. Tai, kad tu gali su kitais diskutuoti ir galbūt nesutikti, tai yra na, filosofijos esmė. Tai aš nemanau, kad jie tam prieštarautų. O gal galėtumėte tada dar patikslinti, kodėl tai neprieštarauja objektyvumui? Konkrečiai šitam objektyvumui, apie kurį moralės objektyvumą kalba, tarkim, Dvorkinas ir Neigelis, tai neprieštarautų, jau kad na, tai yra truputėlis skirtingo matmens arba likmens mąstymo motus. Tai vienas dalykas yra pripažinti, kad yra daug skirtingų vertybių, ne? Žmonės turi vienokius ar kitokius įsitikinimus. Ir kitas dalykas yra kalbėti apie tai, kad kai aš turiu nuspręsti, man nebelabai svarbu, kokios ten, apie ką galvoja jis, ji ar jūs visi. Man svarbu nuspręsti, ką galvoju aš ir negi ne tik ką galvoju, tačiau kuris mano galvojimas šiuo metu yra teisingiausia, tai žiūrėjau, kaip pasielgti ir galvoti, kad pasielgiu iš tiesų teisingai. Nepaisant to, kad galbūt kitas žmogus toje situacijoje jautųsi kažkaip kitaip. Ir tai nereiškia netgi, kad jisai suklystų, o aš ne. Galbūt mūsų situacijos kažkiek tai skiriasi, nes atsiranda vis tik tai kitas veikėjas, ar ne, su visai kitokia kažkokia tai istorija, su visai kitom aplinkybėm. Nėra tokio dalyko, kaip, na, jie, aš manau, kad bent jau nesakytų, kad absoliučiai abstraktus principas, sakykime, visą laiką gali skęstantų žmogų, gali būti pripažintas objektyviai teisingas. Kadangi visi šitie dalykai, jie vyksta, na, tam tik labai sudėtingoj, situatyvioj praktikoj. Gelbėk sekstantį žmogą, aš nemoku plaukti. Arba jeigu, nežinau, jeigu aš išoks, nuskesiu ir liks trys vaikai, kurie aukšto manęs ir panašiai. Tai yra daug dalykų, kurie veikia konkrečiose situacijose ir be šitų konkrečių situacijų mes visi negalim turėti griežtai objektyvaus atsakymą. Objektyvumas tam abstrakčiam lygmenį, ko gero reikėtų įmatyti labiau kaip atvirą objektyvumą, kuris na, dar turėtų vienaip ar kitaip konkretizuotis kažkokiose situacijose. Tai tokį išreiškimą girdėjau, kad tada tai, kas būtų absoliučiai moralu, būtų tai, ką žmonės nuspręstų besikinčiodami po galimybę laiko. Jeigu taip ten iškėlus, kažkur ten, bet mes vis judame link to objektyvumo. Ar taip teisinga taip galvoti, tai ką pasakyti, ar nelabai? Nu, čia toks sudėtingas klausimas, ta prasme, kad jeigu sakyti taip teisinga, tai nereikėtų suprasti kaip realios galimybės, kad kažkada mes vis tik rasim tą atsakymą, padėsime tašką ir taip ir bus. Tai aš nemanau, kad jie taip sutiktų, bet kad mes turim įsivaizduoti kaip galimybę,
turėti tą atsakymą, tam tikrą normatyvų dalyką, siekia, ne, kuris galbūt niekada ir neišsirealizuos, tačiau visą laiką kaip tam tikra idėja veda ir leidžia mums tikėti, kad mes galime teisingai pasielgti, galime gerai arba blogai pasielgti, tai taip tokį dalyką savo mąstymę etinėme žmogus tikrai turime ir turime turėti. Aš pasitiksim, tai kiek suprantu, iš esmės, abudu mąstytojai, bent jau kiek girdėtų pristatinė, kaip dabar vat, diskusijos atsakiniai klausimą bando tiesiog konceptualizuoti ir filosofiškai paaiškinti žmogišką intuiciją, kad tavo priimami moraliniai sprendimai yra objektyvus. Tu galbūt nesi tikras visų 100%, kad jie yra objektyvus, ta tikrai absoliutaus objektyvumo prasme, bet vis dėlto tu tą intuiciją turi. Ir jų bandymas yra paaiškinti, kaip tai veikia, būtent praktinėme lygmenyje, jie nekonstruoja kažkokių taip sunkių sistemų ar kažko labai to, kas buvo anksčiau filosofijos istorijoje daroma. Bet tuomet kyla klausimas, kiek čia mes kalbame dar apie tą patį objektyvumą, apie kurį kalbėjom ankstesnėje mąstytojai. Nes iš to, kaip jie mąsto, kaip tu pristatai jų mąstymą, atrodo, kad nėra kažko, kas būtų visiškai nepriklausoma nuo subjektų, nėra kažkokio universalaus kriterijaus. Mes visą laiką turime patys konkrečiose situacijose priimti sprendimą ir tikėtis, kad jis yra objektyvus, bet mes to niekada nežinome. Na, tu jau, manau, nujauti, kad tiesiog skepsis tam tikras kyla, kiek iš tikrųjų tame yra to objektyvumo, grinai konceptualiniam lygmeny kalbant apie sąvoką, ar grinai kalbant apie patį dalyką, jau ne apie sąvoką. Na, aš suprantu tą skepsį, bet kaip čia pasakyti, aš manau, kad jie galbūt turi tą konceptualinę problemą, nes net ir tos sąvokos, kuriomis jie bando kalbėti apie tai, ką kalba, na, jos yra jau pasiimtos iš anksčiau, ne, tas pas objektyvumas, jeigu mes kalbam apie objektyvumą, kaip tai patį žodį vartojame kalbėti apie objektyvumą matematiką, fiziką ir moralį, iš karto, nu, vat, gaunasi kažkokios tokios dviprasmybės, ypat jeigu mes labai skirtingai apibrėžiam tos dalykus. Kita vertus, man atrodo, kodėl jiems vis tai atrodo svarbu sakyti, kad yra objektyvumas, yra tiesa, ir nu, apie tai reikia kalbėti. Todėl, kad, kaip ir dinėjau, buvo tos tokios sintisnės klausia, kad pripažindami, kad taip, šitie mokslai ir šitos požio taškas yra objektyvus, o čia lyg ir kažkaip kitaip, nu tai vadinasi šinais neobjektyvų, vadinasi šinais nėra tokių dalykų ir tuomet iš karto atsiranda tokia radikaliai kita pozicija, kad ai, tai viskas relatyvu, arba ai, tai čia iš viso nėra tiesos. Tai jie labiau bando apginti tą, man atrodo, kad jie labiau bando apginti tą galimybę prasmingai ir na, su tikrumu kalbėti apie etinius ir moralinius dalykus. Kadangi na, taip atrodo, bent jau dažnai, kad labai yra tik tai juoda balta. Arba. Ir vat, jie bando išvengti to arba ir manyti rasti kažkokį tai vidurio kelią, kažkokį tarpinį variantą. Bet tas follow-upas, tai aš kaip suprantu, būtų skirties jiems artima, tai ką pati apie savo tyrimuose, savo pranešimuose darai, tai yra tarp praktinio ir teorinio proto. Nes taip, teorinis protas yra tas protas, kuris sako, kad žiūrėkime viską daugiau mažiau iš trečio asmens perspektyvos, ne iš aš, bet iš jis perspektyvos. Taip kaip matai pasaulį iš šalies tarytum. Ir tokioje perspektyvoje mes viską žiūrime vienodai, ta prasme, mes nedarome kažkokios skirties. Jeigu mes kalbame apie objektyvumą, mes kalbame apie žmonės, kurie yra taip pat objektyvios mūsų pasaulio sampratos dalis, todėl mums tą lūžį daryti tarp praktikos ir teorijos nelabai nėra prasmės tarytum. Tai ar aš teisingai suprantu, kad tą jie skirti daro ir jeigu jie daro, kaip jie tą pagrindžia būtent? Nes čia atsispirint nuo to konceptualumo, kad bet mokslas yra vienos objektyvumas, moralė kitoks. Ir pabandykim paaiškinti, kodėl moralės yra kitoks. Kokiais argumentais įgrindžia būtent šitą pamatinę skirtį, kurią dar darė, tai pasakom, Kantas, iš kurio pačia yra kaip teoretikai intuityviai priimtina. Tai, nu, tiek vienas atvirai, eksplicitiškai, kitas galbūt ne taip atvirai, bet jie mąsto toje kantiškoje perspektyvoje, tai jie tikrai daro tą skirtį, nes tai, kas jiems leidžia galbūt kalbėti apie objektyvumą moralį, tai yra tai, kad jie apie moralę kalba kaip apie tam tikrą mąstymo dalyką, ne? Tai nėra, nežinau, vien tik emocijos arba nu, kažkokie tokie dalykai, tai yra mąstymas visų pirma jiems. Tai tas jiems leidžia kalbėti apie objektyvumą, kaip jie grindžia, tai na, neigėlis tai Kant, nu, gal ne tiek transcendentališkai, ta prasme, kaip Kantas, bet tai jis labai stipriai įkvėptas Kanto masto, Dvorkinas labiau galbūt mėgina, kadangi jis labai stengiasi atsiriboti nuo visų metafizikų ir net ir transcendentalinio mąstymo, tai labiau bando apeliuoti į tą tokią praktinę intuiciją, dėl to ir sako įprastas požiūris, ar ne, kai aš turiu priimti veiksmą,
Ir aš turiu daryti prielaidą, nu šitai kartiškai, bet labai jau su į praktiką atvesta intuicija, kad kai aš turiu daryti veiksmą, aš turiu daryti prielaidą, kad aš esu laisvas, nes kaip aš net negalėsiu to veiksmo padaryti. Aš turėsiu sustoti ir galvoti. Tai kažkaip ne dabar determinuoja, į kurią pusę. Bet jeigu aš kažką darau ir veikiu, tai tas, na, jau automatiškai yra ta praktinė prielaida, kad aš esu laisvas. Tai jisai tam tikra prasme galbūt fenomenologiškai, ar net nežinau kaip čia pavadinti, bet atsispiria nuo tokios įžvalgos arba pastebėjimo ir nuo tada jau viskas važiuoja, kas tai yra, tai kas čia vyksta va šitoj situacijoj, čia vyksta, kad aš kažkaip mastau, sprendžiu ir panašiai, ir tuomet jau bando apie nu, visą tą patirtį galbūt apmastyti. Tai jeigu tu ieškai kažkokio tokio stipraus teorinio pagrindimo, ar ne, koks buvo ten pas Kantą ar ten kitus mąstytojus, tai tokio galbūt nėra, bet jų ir tikslas nėra tas. Jie tai ar bando parodyti, bent jau Dvokinas net ir bando tą parodyti, kad nu, mums ir nereikia. Kas pasikeis nuo to, kad aš pasakysiu, jog yra kažkoks transcendentalinis aparatas visame tame. Man užtenka to, kad na, mano praktika man parodo, kad aš turiu, privalau ir darau tokią prielaidą, viskas tai yra. Jeigu labai neišvarinsim dar paskutinis ir baigiu kankinti, dar kitas toks išvestinis dalykas. Jeigu tu darai skirti tarp praktinio objektyvumo ir to mokslo objektyvumo, tarp praktinio ir teorinio mąstymo, aš prisimu, man šitas skirtis irgi asmeniškai yra labai primtina tarp kitko. Ir man yra intuityvi, bet man kažkada prisimenu diskutuojant šitą temą prie tokio labai, nesakyčiau, gal argumento pateikė. Nesigilinant tas detales, tiesiog kiek tu gali būti sąžiningas intelektualiai, jeigu tu šitą skirtį darai. Nes jeigu tu darai šitą skirtį, tu ir esi sąmoningas savo priimamų sprendimų. Aišku, tu reflektuoji savo priimamų sprendimus, tu sukuri tam tikrus argumentus, tu išgrini tam tikrus principus, kuriais tarytum reikėtų laikytis. Kita vertus, tu laikaisi šitos skirties ir sakai, opa, šitoj situacijai aš dabar turiu elgtis. Tai yra praktinis įprastas požiūris, mano teorijos eina šalin, aš dabar turiu elgtis ir dažnai aš nepaisytų savo teorijų. Ir savo kažkokių tai išgrįvintų principų arba kažkokių tai turimų argumentų, tu esi savotiškai susidvejęs. Vien tai, kad skirtis jau yra įvesta, kalbant apie mąstymą kaip savo, reiškia, kad tai yra tam tikra kažkokia keisto pobūdžio šizoidija viduje vyksta. Reiškia, tu vieną vertus mąstai taip, kai tu sėdi prie stalo ir filosofuoji, kitą vertus, kai tau reikia elgtis, tu elgiesi visiškai priešingai. Tai kai klausimas toksai būtų, kiek tu gali išlikti intelektualiai sąžiningas, jeigu tu šitą skirtį priimi? Ir jos laikaisi nuosekliai. Ir ar, tas, ar tai įmanoma, ir jeigu įmanoma, tai kaip, o jei neįmanoma, tai kodėl? Aš manau, kad šitoje vietoje, tai ką tu atsakytų, kokios vorkinas tai sakytų, tai kad kai tu sėdi prie stalo filosofuoji, tai tu iš karto mąstyk apie tai, ką tavo šis principas, kurį tu neva gynei savo mintise, kaip jisai atrodo, tai vienoje ar kitoje praktinėje situacijoje. Ir ar tikrai tu sugebėtum jo vadovautis. Nes tai yra labai svarbus kriterijus, nusprendžiant, ar tai tikrai galima laikyti tokiu geru principu, kokį jį neva padarė tavo argumentą. Nes nėra tik argumentai, tai argumentai turi eiti ne tik, kaip sakant, kažkokiu tai tame teoriniam lygmenyje, tačiau jie visą laiką turi atsižvelgti į praktiką. Aš tai turiu tokį. Jeigu moralės objektyvumo siekis tarsi kyla pačiame debatavimo ir argumentavimo procese, ne? Man norėtųsi truputėlį paskaidyti patį tą argumentavimo procesą, kas jame vyksta, ne? Ir tokia pirminė hipotezė, kurią aš čia ką tik primečiau, yra, kad į relativizmo pusę mus lenkia mūsų asmeninės subjektyvios patirtis, ne, nieka neredukuojamos. Mūsų patirtis yra mūsų unikalių kažkokių patirčių ir istorijų tokia visuma, ne? O kas tempia į objektyvumo pusę? Objektyvumo pusė turbūt tempia kažkoks abstraktus mąstymas, racionalumas. Ne? Tai man įdomu, kaip tu vat, įsivaizduoji pati, gal net ne tiek kaip Dorkinas ar Neigelis matytų, kaip tu pati matai va, tą iš tiesų idealų debatą tarp dviejų etinių subjektų ir kaip jį argumentuoja. Nes man įdomu, ar nėra taip, kad jeigu tu, pavyzdžiui, pasakai, mano patirtis sako, kad X, kad tam taške ta diskusija kaip ir užsibaigė, nes tu negali tobulai įsikūnyti mano praeities patirtį, ne? Ir tada tam, kad ją nuneigtum, arba pasakytum, kad jinai mažiau svarbi, tu pateiksi galbūt kažką iš savo patirties, bet kaip tada jas palyginti, ne? Yra viena patirtis, yra kita patirtis. Ar tarp jų dar gali būti debatas, ar vis dėlto tam, kad diskusija eitų į priekį, tau reikės kažko kitko, pavyzdžiui, abstraktaus proto. Bet jeigu reikia abstraktaus proto, tai tada vis tiek kyla tolesti klausimą. Kas jis yra, kokie jo principai, iš kur ateina abstraktus tas visas protas. Ar ne? Tai man įdomu tas santykis, nes
kai tu pasakai tą gerą pavyzdį su skenduoliu, ką mes darytumėm toje situacijoje, jeigu skęsta žmogus, ar ne, tai jeigu tu sakai, kad vienas iš galimų atsakymų yra tai, kad, nežinau, aš nemoku plaukti, arba namie laukia trys maži vaikai ar kažkas tokio, tai kaip tu įsivaizduotum, ką abstraktesnis filosofas galėtų tada po tokio sakinio jam atsakyti, ar ne? Ar jis tada pasakys, kad žinai, man dėl nelabai svarbu, kad tavo namie laukia trys maži vaikai, kuriuos reikia maitinti, nes kur kas svarbiau yra va, tiesiog gelbėti žmonės. Jo, įsivaizduok, kad jis taip pasako. Tai ar paskui dar mes galime eiti į priekį, ar jis įsakys, nu ką, žinau, man tai svarbiau tris vaikus auginti ir kad jie būtų išmaitinti. Man nesvarbu, čia tavo kažkokie abstraktus principai, man svarbiau, kad mano trys vaikai toliau gyventų, o ne kad aš nuskęsčiau, pavyzdžiui, šitas žmogus, žinai, išliktų gyvas ar kažkas tokio. Tai man įdomus va, tas pats argumentavimo vidus, kas ten vyksta tam argumentavimu, kaip tu matai. Ir ar nėra tai, kad jeigu mes, sakau, kaip paskutinį savo sakinį pasitelkiam, kad iš mano patirties yra X, tai niekas toliau nejudės į priekį. Mm. Nu, aš manau, kad abu šitie ankstyvius, kad diskusija tai tikrai galėtų vykti su tuo, sakykime, abstraktesniu filosofu, kurį varmį. Ar galėtų jie prieiti kažkokio tai bendro sprendimo, čia kitas klausimas, bet kaip man atrodo, įsivaizduotų duorbinas, kaip vyktų tokia diskusija, ar ne, tai būtų tiesiog, reikėtų imti svarstyti apie tai, nu iš tikrųjų, kaip šitos skirtingos vertybės, išgelbėti žmogų, prižiūrėti, saugoti šeimą, tris vaikus namie panašiai, ar kažkokios kitos aplinkybės, ar ne, kurios žaistų toj situacijoje. Reiktų žiūrėti santykį tarp visų šitų dalykų ir, na, čia jeigu bandyti taip pat nupiešti, ar ne, tą sprendimo procesą, tai aš manau, kad jis jau toks procesas. Bet kitas dalykas, kokia mintis, kuri kilo, kai, nu, kad kalbėjai ir iškėlė šitą klausimą ir problemą, tai man atrodo, kad čia ir neigeris galėtų padėti ir būtent ta vieta, kur sakiau, kad, na, jisai suvokia to objektyvumo ribas ir pripažįsta, kad tam tikri dalykai iš tikrųjų, na, jie turi ir gali ir kitaip nėra, kad jie lieka subjektyvus. Yra tokių dalykų iš tikrųjų ir daugiau patirčių, kur tu negali prieiti ir negali jų kažkaip suobjektinti ir pasakyti, kad tai yra absoliučiai universalu ir viskas tvarkoja. Universalu yra tai, kad visi turi kažkokių tokių patirčių ir objektyvu tai yra, ne? Tai man atrodo, kad, kaip ir sakau, tas objektyvumas yra pakankamai atviras, tai nėra objektyvumas, kur tu surašai su turiniais 10 kažkokių tekstijomų ir štai mes turime objektyvę moralę. Tai kad tai yra tam tikras labiau veikiantis principas, atviras ir lankstus, tai man atrodo, čia taip reikėtų žiūrėti. Okay, o kitas klausimas, tai yra vienas galimas matymas va, šitos visos problematikos, tai yra kalbėjimas apie etinės situacijas konkrečias, į kurias žmonės papuola ir tada jiems reikia spręsti ir tada objektyvumo siekis vystosi tame, kad galbūt kitas žmogus gali pamėginti įsistatyti į to žmogaus sprendžiančio ir po konkrečio į batus ir irgi pamėginti suprasti, ar jis elgtųsi panašiai, jeigu ne, tai kaip ar ne panašiai. Bet jeigu truputėlį kilstelėti dar debatą truputį į viršų ir paklausti, ar galima kalbėti apie objektyvumą grinai vertybių lygmenį. Tai yra, pavyzdžiui, ar galima eiti tą linkmę, kad, nežinau, sakykime, kažkokiu būdu įtikinti visą pasaulį, kad, sakykime, laisvė yra svarbesnė vertybė negu lygybė. Arba, nežinau, atlaidumas negu garbė ar kažkas tokio. Ta prasme, ar tu tą dabar, vat, kalbėjimas suvedi tik tai į konkrečių etinių situacijų tokį palyginimą ir jų persvarstymą. Ar tu dar gali eiti ir toliau ir sakyti, kad, ar nežinau, gal tie autoriai, neįgaliu su Dvorkinu, ar jie gali eiti toliau ir kalbėti ir lyginti vertybės tarpusavį, kas būtų jau kur kas abstraktesnis lygmuo? Galbūt ir galėtų. Bet manau, kad ko tikrai reikalautų visą laiką, kad jeigu netgi bandai lyginti grinai abstrakčiam lygmenį kažkokias vertybės, tame lyginime vis tiek turėtų žaisti ir žemesnį lygmenį žiūrėti, nu, kas iš to išeina, ne, ir kaip visą tai atrodys praktikoje, nes tada kitu atveju, tai man atrodo, mes labai lengvai įsivirsim toje situacijoje, kur sakė Ugnius, kad mes kažką nusprendžiam prie stalo, bet išeiname ir darom visai kitaip. Tai, ką, nu, vat, šitas filosofavimas toksai, kur tu sukuri idealią sistemą kažkokią tai, ne, kuri visiškai nieko nepasako ir visiškai, nu, neveikia jokių būdų ir jokių, nežinau, formatų tikrovėje, tai
kas visą tai yra, žinai, kryžiažų sprendimas. Bet gal tada reikia tiesiog apmastyti daugybę įvairiausių patikulerių atvejų ir tada vis tiek tas indukciškai kažkaip pakil į abstraktesnį lygmenį. Ar visą laiką reikia, taip sakant, išlikti tik tai prie tų pavienių situacijų? Aš tai manau, kad, ta prasme, kad čia beveik neišvengiamai visą laiką visas mąstymas, jis nevyksta vienam aukštą, bet tam jis vyksta, taip sakant, per kelius aukštus iš karto. Ir kuo sudėtingesnė situacija, tai ko gero, tuo aukštų daugiau. Ir tuo daugiau mes nueiname visokius, nežinau, kaip pasakau, ar man pasakyti tiesą, meluoti draugą, ir, na, tai daug kažkokų argumentų ir į vieną ir į kitą pusę būtų, ir ką tai reikštų mano draugystėje, ar man įpareigoja taip ar taip, ar sakyti tiesą, gal man svarbiau, kad aš jo neįskaudinu, žodžiu, čia daugybė dalykų žaidžia. Ir tie visi dalykai nėra tik tai konkretus. Jie visi yra ir principiniam lygmeniu turi kažkokių tai. Kokia yra tai, pas panašumas ar praktinio objektyvizmo jūsų paskuto prieš relativizmą? Jeigu galiausiai tai tiesiog pavadavimas skirtingų vertybių sistemų kovoti jam viena suta, dėl miesta, kuri yra tikriausia, ar tai nėra tas pats dalykas, kuris vyksta su relativizmu? Nes, nu, tipo, žmonės su relativizmo prisimdami moralinį sistemą, sako, negaliu pasakyti, kas iš tikrųjų bus, nu, kas yra iš tikrųjų gerai. Aš darysiu taip, kad man atrodo, tai gerai. Ir tada, jeigu visiems atrodys šitą taip, kad jie yra gerai, visi sutarė, tai geriausia visiems pasiekti, pateksime į tą pačią sistemą, kaip ir šitą, sutikant tas praktikas objektyvizmas. Jis nieko labai nebūna tokio, nu, nepasako. Kai mes susidurėm su kažkaip nauja problema, jis nieko atrodo nepasako, kad ką, kurią kaip ir nukėtų spręsti. Jis tiesiog pasako, nu, darom taip, kaip darėm anksčiau. Tiesiog diskutuojame, debatuojame ir žiūrime, tipo, kas namės. Nu, netrodo, kad čia kažkas kaip nulai. Galbūt ne visai. Ta prasme, todėl, kad čia tokie vėlgi du skirtingi, kaip ir sakiau, mąstymo modus susitarime. Vienas dalykas yra sakyti, kad yra daug skirtingų vertybių ir jos egzistuoja, tai yra toks deskriptyvus būdas tiesiog pasakyti tai, kas yra. Tačiau tos objektyvumas, apie kurį kalba šitie mąstytojai, jisai veikia ne labiau iš to tokio bandymo pasakyti, kad jie visi galvoja vienaip arba kitaip. Tačiau labiau atsižvelgti į tą situaciją, kai tu turi spręsti, kai tu turi turėti tam tikrą kreipiančią idėją ir tikėjimą, kad, na, aš turiu surasti teisingą sprendimą ir kad toks yra. Ir kad tie visi argumentai, jie gauna visai kitą krūvį, ne tiesiog, kad jie yra. Tačiau kuris iš jų yra teisingas? Relativizmas niekada negalėtų paklausti, kuris iš jų šitoje situacijoje yra teisingas. Jis galėtų pasakyti, ai, čia priklauso nuo kiekvieno iš jūsų požiūrio. Tačiau ką, nu, veiksmo situacijoje šitoks pasakymas duoda, jisai nieko. Kad duoda praktinis objektyvumas, jis duoda galimybę spręsti, svarstyti, kuri iš šitų visų egzistuojančių vertybių yra teisingesnė ir geresnė šito konkrečio atveju, kur aš turiu kažką tai daryti. Tai čia labiau, sakau, šiandien tokie yra du skirtingi mąstymo ir matymo galbūt pasaulio modus. Ir netgi šių abiejų mąstytojų, na, ir noras yra būtent tokio objektyvumo ginti, o ne tą tokį objektyvumą, kuris pasakytų visam pasauliu, kaip viskas turi būti. Tai kodėl tada holokaustas yra amoralu? O kodėl ne? Jeigu gali būti moralių pliuralizmas, tai taip gali. Manot, kas būtų, jeigu gyvename ir lietuviam pasauliu, tai tikrai negalėtumėm pasakyti, kodėl yra blogis, nes tai yra lietuvų, rasiams netrodo, kad tai yra blogai. Tačiau jeigu mes įsivedam kategoriją, tada toks dalykas kaip moralinis objektyvumas, mes galime ginti, ar ne, sakyti, kad ne. Yra dalykų, kurie yra objektyviai teisingi, kad žmogaus gyvybė, sakykime, na, yra absoliuti vertybė, bet kokio atveju. Tai, na, relativizmas neleistų apie tai kalbėti. Objektyvumas iš tos sąvokos įsivedimas kažkokio tai formatu jau leidžia apie tai kalbėti, leidžia diskutuoti apie normatyvius dalykus, o ne taip pasakyti, yra taip ar kitaip. Bet tai vis dėlto kalba apie kažkokias absoliučias vertybės, jos, nu, jos suminėtos ir jos taip nujaučiamos, kad jos, na, jos egzistuoja. Taip? Taip, tačiau tą absoliutumą irgi reikėtų suprasti, kaip čia pasakyti, ne kaip matematinė arba tokia, kad štai egzistuoja tokia vertybė ir yra vertybė, jinai yra absoliuti, tačiau ją grindžia ne kažkas kitas, o tik
tai kažkokie argumentai, gali būti, kad kas nors kada nors sugebės tai nuveikti. Tačiau aš to visiškai netikiu, nes aš esu įsitikinęs, kad tai yra na, kažkoks tai absoliučiai teisingas dalykas. Tai jos tarsi konstrukcija, ne? Intelektualinė. Šitie autoriai nesutiktų, kad tai yra konstrukcija. Ar tai yra konstrukcija, tai čia jūs nu kitas klausimas. Bet tokį iš platesnių kontekstų, jeigu leidžia laikas, tai paminėjo, kad jie žydų kilmės ir ar jie turėjo kažkokį bazinę žydišką pasaulėžiūrą paremtą, ar turėjo įtakos, tai jų kilmė ar aplinkos vaikystė įtakos kaip Spinozai ar Buberiui ar kam nors, kažkaip atsispindėjo į tais darbuose, galima tą nusekti. Ir jau paminėjo holokaustą, ar kažkaip tai jie plėtodami savo teoriją, kryptį, jie naudoja tokius pavyzdžius kaip holokaustą ar kažkokių kitų reiškinių, baisių, nebaisių, kuriuos galima panaudoti kaip pavyzdžius. Kiek man teko juos gilintis, tai negalėčiau pasakyti, kad jie kažkaip labai stipriai susiję su visų žydiškų kultūrų palikimu, kad manau, kad tai kažkaip stipriai veikia. Jų mąstymą, tai manau, kad ne, arba bent jau aš neradau tokių vietų skaitydama tiek, kiek skaičiau juos. Tai nėra šiuo atveju jie labai žydiški mąstytojai, tokia kultūrinė kažkokia. Dėl holokausto, ar jie specialiai kažkaip skiria tam dėlės? Konkrečiai apmąstė, bent jau iš to, ką skaičiau, tai nu, irgi nepavyko man rasti tokių dalykų. Tai nemanau, kad specialiai tam nu, kažkokio tai išskirtinio dėmesio skiria. Galima. Norėjau paklausti, o gal prašo ką nors apie tokią problemą, kad yra objekto subjekto. Pavyzdžiui, tai yra objektas ir, nu, kas įveikia, tai kažkoks tai kaip tradicija, ar kas tą problemą nebuvo nagrinėjama. Šito minėtas autorius. Na, neįgėlio mąstymą, tai yra vienas centrinių, sakykim, klausimų, ne, kaip objektyvus ir subjektyvus žvilgsnis ir šitų žvilgsnių įtampa, konkrečiai bandant suprasti žmogų ir jo mąstymą. Tai tikrai taip. Pas Dvorkiną tai galbūt yra, tačiau na, jau kitokių pavidalų, sakykim, tai nėra taip artikuliuota kaip objektų subjektų kažką perskirą. Tai čia labiau galbūt neįdėl reikėtų žiūrėti, jeigu iš tos klausimus galbūt. Aš dar prie šitų vertybių negalima. Šitie mąstytojai, kaip iš tavo pranešimas Uratuga, teigia, kad yra kažkoks siektinas galutinis taškas, kur galim moralės objektivizme išvelgti kažkokios visuotinės tiesas, sakykime. Kurių gal dar mes neišsiaiškinom, bet ateityje jos bus bent jau aiškesnės. Ir bet šitam abstrakstesniam mąstymė jisai yra paremtas vertybėmis ir tos vertybės, nu, tai yra kažkokios pusiau aiškios, nes vis tiek jos susijusios su žmogiškumu, su turbūt žmogaus teisėmis ir taip toliau. Bet ar yra įskaitoma tai, kad tos vertybės, nors jos ir išlieka maždaug tos pačios jau ilgą laiką, kad santykis tarp jų, kaip čia minėjo kai kas klausė, jisai gali keistis, kad, pavyzdžiui, viena vertybė anksčiau gal buvo prieš 100 metų svarbesnė, sakykime, per pasaulinius karus turbūt buvo labiau svarbu gyvybė ir laisvė, o dabar, vat, nežinau, žmogaus privatumas ar kažkas panašaus. Tai tas pats santykis tarp vertybių, ar besikeičiant jam, ar tos tiesos irgi tikriausiai turėtų keistis kažkaip. Tai tada, jeigu šitas būtų tiesa, tada kaip ir prieinam išvada, kad ir to galutinio atsakymo nelabai būtų galima prieiti, jeigu tos vertybės nuolat kinta. Taip sakant, tai yra relativizmo atsakymo. Tai ne, tai aišku, kad jie taip nemąsto. Dabar visų pirma, jie nemąsto apie moralį, etiką ir vertybės kaip apie istorinį dalyką, nes kaip jūs dabar nupiešė tą situaciją, tai tarsi viskas būtų labai istoriška, buvo vienokos, pasikeitė, o tai galbūt bus dar kitokos, galbūt turėsime kažkokį ir vadinu ten istorijos pabaigoj, turėsime kažkokį tai galutinį atsakymą. Tai jie taip tikrai nemasto, istoriškai labiau masto apie tokį normatyvų lygmenį, ta prasme, neįsileisdami į istorinę kažkokią tai diskusiją, tačiau imdami
čia ne tik normatyvinis, apskritai filosofinis lygmuo, ar ne, kai tu mąstai apie tam tikrus dalykus, ne kaip apie evoliucionuojančius ar besikeičiančius, o labiau pasiemi kaip tam tikrus dalykus, kuriuos konceptualizuoji ir bandai apsvarstyti argumentais, vienas ar kitas svarbesnis, geresnis ar taip toliau. Nekas yra, kas turėtų būti. Taip. Ačiū visiems. Ačiū Vilniaus žydų viešai biblioteka už priėmimą. Ačiū visiems atėjusiems. Pašlai maistai. Mums irgi lieka nuo bibliotekos vardu padėkoti, bet labai visiems atėjusiam dalyvausiam. Labai svarbu, norėtumėm tai tęsti, jeigu pavyktų ateityje panašią draugystės formą. Ir jeigu dar kyla noras, nežinau, ar panešėje sutinka šiek tiek pabendrauti, galite pasilikti ir būti neformaliai. Tai,